Vau, prisimečiau vakar pečių pakurti, dabar plūduriuoja. Nu, į ten tas pats. Ten jau nei sekcijos, nei spintos nepakėliau, nes neturiu sveikatos, kad pakelti tiek aukštai. Šaldiklį tai dar čia kaimynas bėgo pas mamą, tai spėjau pakelti. Blogiausia, kad ir šviesos neturiu. Atjungė šviesą, nesusidegė skydinį. Pusė šešių pradėjo kilti ir masiškai, tiesiog, nu, kaip gyvatė per grindis linko. Nu, o dabar vienur yra 15, kitur 18 kambariuose. Nes aukštis ne vienodas grindų. Ir pernai rudenį dar pasikėliau 20 cm. Ir tie negelbė, jei man tie 20. Vaikai, dukra Vilnių, kita Klaipėdo, bet būčiau kokių draugų iš Šilutės, nes reikėjo tempti lovą su merko. Šiaip tai pakėliau. Biški negerai, kad nepasako. O taip tai, ką padarysi? Leokadija iš Žalgirių kaimo prie gyvenimo sutrikdančių potvinių jau pratusi, bet tokio didelio nematė daugiau nei 20-metį. Šuo įkrito, pakėliau už, vėl atgal. Žinot, gyvūnai kažkur tai nori išeiti viską. Pasiekė man 94 lygį. Nes aš jau gyvenu čia labai seniai ir tą 94-us, kai buvo didysis tas ledonešis, tai aš jau buvau čia. Tai pagal tą kiekį mes jau dabar turim jį. Užliejus upėms Šilutės rajone paskelbta ekstremali situacija. Užlietas apylinkės stebi kariuomenės sraigtasparnis. Nu va, apsuko ratą, pasižiūrės gražiai maudomas, maudykite toliau. Vandens lygis kelyje į Rusnę siekia daugiau nei metrą, todėl nebeįmanoma užlietų keliu kelti automobilių. Amfibija keliami tik nuo žemyninės dalies atskirti žmonės. Darbai sustoja pasiek. Didžiosios Lietuvos neina. Problema, pažiūrėkit, kaip užlipti, kaip viskas. Nu, paralyžuoti, nežinau, vakare dabar 5 valandą vėliausiai grįžti. Gali grįžti anksčiausiai, viskas paskui, kaip gėtėl. Kaip siena, pasienis, jau nekalbant apie tai, kad nei meistrai, nei svečiai, nei draugai, niekas tokius negali atvažiuoti. Mes patys galėtų paralyžuoti. Net su valtim neina plauk, kadangi ledai. Trūksta 15-20 cm ir net visiškai nepasiekime. Dalis norinčių iš Rusnės pasiekti žemyninę dalį į pagalbą pasitelkia ir neįprastas transporto priemonės. Vietos gyventojai tikisi, kad ilgai taip vargti nebeteks, mat iki šių metų pabaigos nuolat užliejamame kelyje į Rusnę žadama pastatyti 750 metrų estakadą. Jeigu estakados nestatytų, tai galvotumėm, kaip parduoti namus. Pastaruoju metu Žemaitijoje kritulių nebuvo daug. Svarstoma, kad didelį potvinį galėjo lemti tirpstantys ledai. Mat aplinkinių upių vanduo negali ištekėti į Kuršių marias ir užliejo apylinkes. Reporterė Dovilė Sobutaitė.